Alla luce di un recente incontro che ho avuto con il Presidente e il Vicepresidente della Conferenza Episcopale Šio trečiadienio, gruodžio della 21 dienos bendrojoje audiencijoje, popiežius Pranciškus paskelbė tokį viešą kreipimąsi ir kvietimą. Šviesoje susitikimo su Kongo Demokratinės Respublikos vyskupų konferencijos pirmininku ir vicepirmininku iš naujo karštai kreipiuosi į visus kunguliečius, kad šiuo savo istorijos jautriu momentu būtų susitaikymo ir taikos kūrėjais, turintys politinės atsakomybės, tegu įsiklauso į savo sąžinės balsą, moka matyti savo bendrapiliečių baisius kentėjimus ir širdyje nešioja bendrąjį gėrį, užtikrindama savo paramą ir simpatiją mylimai šios šalies tautai. Kviečiu visus leistis būti vedamiems pasaulio atpirkėjo šviesos ir meldžiu, kad viešpaties kalėdos atvertų vilties kelius. A lasciarsi guidare dalla luce del Redentore del mondo e prego affinché il Natale del Signore apra cammini di speranza.